dažnai kamuoja šis klausimas, kur reikia dėti šiukšles, atliekas, ar reikia rūšiuoti, kokius spalvų konteinerį, į kokį konteinerį reikia ką dėti. Ir jums į šios visus klausimus atsakys švaros ekspertė Gabija. Sveiki visi! Ir ką jūs galite pakomentuoti vaikams apie rūšiavimą? Galiu pakomentuoti, kad iš tikrųjų reikia rūšiuoti, todėl kad išlaikytume švarą gamtą, aplinką švarę, viską švarę ir nekvėpuotume nuodingų dujų. O štai šitą mažikė mergytė irgi rūšiuoja. Gerai, tad atsakė jums į klausimus, o dabar gal norėtumėte išgirsti, kokius spalvų konteineriai? Žalias, mėlynas, mėlynas, rožinis, geltonas, žalias. Taigi, supažinome su konteinerių spalvomis. Nuo šios dienos pradėkite rūšiuoti. Taigi, rūšiuokite visi linksmai, ilgai, nuoširdžiai. Ir būkite visi gražus, švarus, laimingi ir saugokite šią aplinką švarę, žalę, kad negyventumėme šiukšlėse. Ate, susitiksime kitą kartą.